Šiaulių rajono savivaldybės taryba posėdyje apsvarstė per 40 klausimų ir priėmė sprendimus. Politikai pritarė Kuršėnų Pavenčių mokyklos daugiafunkcio centro modernizavimui ir daliniam finansavimui. Šiaulių rajono savivaldybės etninės kultūros ir tradicinių amatų centro plėtrai ir daliniam finansavimui suteikė gatvėms naujus pavadinimus, pritarė vandens ir nuotekų tvarkymo, infrastruktūros plėtros specialiojo plano koregavimui Šiaulių rajone, biudžetinių įstaigų Šiaulių rajono švietimo centro ir Šiaulių rajono pedagoginės psichologinės tarnybos reorganizavimui, perdavė mokyklinį autobusą naudoti Voveriškių mokyklai, pritarė prieš mokyklinio ugdymo grupių įsteigimui, Ginkūnų Sofijos ir Vladimiro Zubovų ir Voveriškių mokyklose, viešosios įstaigos Kuršėnų ligoninės slaugos ir palaikomojo gydymo lovų skaičiaus patvirtinimui, viešosios įstaigos Šiaulių rajono pirminės sveikatos priežiūros centros medicinos punktų veiklos rėmimo tvarkos aprašo patvirtinimui. Pritarta į posėdžio darbotvarkę įtrauktiems papildomiems klausimams dėl Šiaulių rajono asfaltuotinų žvirkelių ruožų prioritetinio sąrašo, prioritetinės eilės patvirtinimo, dėl garantijos suteikimo viešai įstaigai Šiaulių rajono pirminės sveikatos priežiūros centrui, ketinančiam sudaryti kredito linijos sutartį laikinajam pajamų trūkumui padengti. Svarstydami nekilnojamojo turto mokesčio tarifo nustatymo 2018 metams, tarybos nariai nustatė mažesnį negu praėjusiais metais 0,65% nekilnojamojo turto mokestinės vertės juridiniams ir fiziniams asmenims ir 3% nekilnojamojo turto vertės juridinių ir fizinių asmenų statiniams ir patalpoms, kurie naudojami ne pagal paskirtį arba yra neprižiūrimi. Svarstant klausimą dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2014 metų gruodžio 11 dienos sprendimo dėl viešame aukcione parduodamo Šiaulių rajono savivaldybės nekilnojamojo turto ir kitų nekilnojamųjų daiktų sąrašo patvirtinimo pakeitimo, savivaldybės tarybos posėdėje dalyvavusio Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Audriaus Rūdžio prašymu buvo nuspręsta atidėti 3 mėnesiams sprendimą dėl vieno iš 2 pastatų, kurios norima įrašyti į viešame aukcione parduodamų Šiaulių rajono savivaldybės nekilnojamojo turto ir kitų nekilnojamųjų daiktų sąrašą. Šis pastatas yra savivaldybė nuosavybės teise, priklausantis administracinis pastatas su garažu, esantis Aušros alėja 21 Šiaulių mieste. Lietuvos nepriklausomybės akto signataro teigimu, jam reikia laiko, kad galėtų paruošti dokumentus, įrodančius, kad prieš kario metais šis pastatas buvo pastatytas Lietuvių tautininkų sąjungos lėšomis ir jis turėtų būti grąžintas Lietuvių tautininkų sąjungai. Po karštų diskusijų buvo priimtas sprendimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą nuostatų, dydžio nustatymo metodikos, nekilnojamojo turto, objektų grupių vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymą dydžio patvirtinimo. Taryba patvirtino dvinarę kainą už atliekas, kuri jau bus skaičiuojama nuo Liepos 1 dienos. Keičiasi apmokestinimo tvarka pagal nekilnojamo turto objektus. Dabar daugiabučio namų gyventojams ir individualiems namams būtent rinkliavos dydžiai susidarys iš 2 dalių – pastoviosios ir kintamosios. Bendras daugiabučio namo gyventojų rinkliavos dydis sudarys 26,06 €. Individualaus namo gyventojai susidarys iš 2 dalių, tačiau ta pastovioji dalis yra 18,23 plus kintamoji dalis, kuri yra privaloma, tai yra, jeigu konteineris yra 120-140 litrų talpos, tai 0,76 € dauginama iš 12 kartų. Jeigu gyventojai pageidauja, kad iš jų būtų išvežamos atliekos dažniau, tai daugiau negu 12 kartų reikės apmokėti papildomai. Tokia pat tvarka ir su, reiškias, 240 litrų talpos konteineriais. Pastovioji dalis yra 18,23 ir vieno konteinerio 240 litrų pakelimo kaina yra 1,52 €. Dauginant iš 12 kartų, tai sudaro 18,24 €. Išvežamos šiukšlės 12 kartų, čia per mėnesį? 12 kartų per metus, tai yra nerečiau kaip vieną kartą per mėnesį. Toks yra išvežimas rekomenduojamas ir mes negalėtumėm jo retinti.
O jeigu gyventojai turi šiukšlių daugiau, jie papildomai gali užsisakyti išvežimą? Taip, yra nustatyta atskira kaina, priklausomai nuo konteinerio talpos. Tai tokiu atveju, jeigu konteineris yra 120-140 litrų talpos, tai jo išvežimo kaina vieno karto būtų 706 centai. Jeigu konteineris būtų 240 litrų talpos, tai vieno karto išvežimo kaina būtų 1,52 €. Tai 12 kartų privalo būti, o jeigu gyventojai pageidauja, kad iš jų būtų atliekos vežamos dažniau, tai jie galėtų išstumti konteinerį. Faktiškai vis tiek vežėjas važiuos tais pačiais maršrutais ir grafikai nesikeis, tačiau tai būtų už papildomą mokestį. Kadangi rinkliavos nuostatai yra dydžiai patvirtinti, yra visa tvarka įsigalioja nuo Liepos pirmos dienos, yra sąskaitas gyventojai gavo iki Liepos pirmos dienos, tai tvarka ir visi skaičiavimai bus atliekami po Liepos pirmos dienos. Tai yra, reiškia, grinai pusmečio, tai faktiškai jeigu numatoma per metus 12 išvežimų, tai per pusę metų numatoma 6 išvežimai. Visi papildomi, už visus papildomus išvežimus reikėtų apmokėti po naujų metų, kada įmonė pateiks pilnus skaičiavimus. Tai tie išvežimai bus įkalkuliuoti į mokėjimo pranešimus. Savivaldybės tarybos posėdėje svarstyti ir kiti klausimai priimti sprendimai. Į Kryžių kalną atšilus orams pradėjo plūsti turistų grupės iš viso pasaulio. Kad ši vieta būtų tinkamai sutvarkyta, rūpinasi Meškuičių seniūnija. Tačiau vienai jai prižiūrėti Kryžių kalną, nupjauti žolę, surinkti vėjovartas būtų sunku. Tad atsiranda talkininkų, kurie pasisiūlo padirbėti. Jau ketvirtą kartą Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus moksleiviai ir dėstytojai, paraginti Šiaulių vyskupo Eugenijaus Bartulio, surengė talką Kryžių kalne. Talkininkų sutikusi Meškuičių seniūnė Jolanta Baškienė apsidžiaugė talkininkų gausa ir pridūrė, jog iš po žiemos atsiranda daug supuvusių išvirtusių kryželių, kuriuos būtina surinkti, išvežti ir sudeginti. Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis palaimino talkininkus ir pažymėjo jų darbų tikslingumą. Na, kaip visuomet, Kryžių kalnas pasidaro toksai chaotiškai nelabai gražus, pasakyčiau. Ir jį reikia pagražinti, kad žmonės jaustų ir estetinį vaizdą, nes kai kurie tiesiog atvažiavę netgi tam tikrą prasme pasipiktina, sako, kas čia dabar tokios krūvos kryžių, nepagarba kryžiui. Nu, iš tiesų, mes tą sprendžiam. Kaip padaryti visą tai, bet tie mažieji kryželiai mums kelia labai daug nerimo, o kartu ir pavojus dėl gaisro, nes labiausiai ir užsidega ir tos krūvos labai greitai įsiplėskia. Tai čia mums šita pagalba labai reikalinga ir jaunimui mes labai dėkingi esam šiandien. Renatos Veršinskienės ir Česlovo Abromaičio vadovaujami moksleiviai net 3 valandas rinko supuvusius kryželius, krovė į traktorių priekabas. Iš viso buvo išvežtos 6 tokios priekabos. Į talką įsijungė ir Šiaulių pasienio rinktinės ir muitininkų savanoriai. Jiems teko sunkieji darbai. Reikėjo vietoje susmulkinti išpuvusius didžiuosius kryžius ir juos pašalinti. Meškuičių seniūnė Jolanta Baškienė džiaugiasi talkininkais, gyrė juos ir pakvietė vėl atvykti į talką. Dabar Kryžių kalno teritorija atrodo pagražėjusi. Tam prisidėjo ir šią žiemą Šiaulių rajono savivaldybės Meškuičių seniūnijai skirtas naujas traktoriukas, kuriuo ir šienaujama ir vežamos šiukšlės. Šiaulių rajono savivaldybėje lankėsi svečių iš Černiachovsko miesto, Rusijos federacija atvykusi į Kuršėnų miesto šventę, Kuršėnai Puodžių sostinė delegacija. Šiaulių rajono savivaldybė jau daug metų draugauja su Černiachovsko miestu, keičiamasi savivaldybų delegacijomis, kultūros, švietimo, sporto kolektyvais. Svečius priėmė meras Antanas Bezaras. Černiachovsko miesto atstovų susitikimo pokalbėje, kuriame apsikeista mintimis apie savivaldos veiklą, dalyvavo mero pavaduotojas Algis Mačiulis, administracijos direktorius Gipoldas Karklelis, mero padėjėja Aušrinė Dubauskienė, paveldosaugos ir turizmo poskyrio vedėja Kristina Steponavičienė. Susitikimo metu Šiaulių rajono meras Antanas Bezaras kalbėjo apie savivaldos principus bei struktūrą rajone, pristatė rajono verslo įmonių pasiekimus, savivaldybės veiklą ir lūkesčius.
Černiachovsko miesto meras Oleg Vladimirovič Lučiuk kalbėjo apie jo vadovaujamą savivaldybės veiklą ir pasiekimus. Taip pat svečių delegacija tikisi glaudaus bendradarbiavimo ne tik tarp savivaldybių, bet ir tarp sporto, mėgėjų meno kolektyvų, jaunimo organizacijų. Naisiuose prie literatūros muziejaus esančiame senovinėme svirne iškilmingai ir neįprastai atidarytos Puodžiaus dirbtuvės. Čia įsikūrė molio meistras tautodailininkas Mindaugas Turolevičius. Naisių žemės ūkio bendrovė suteikė patalpas ir dalį svirno pritaikė molio dirbtuvėms. Molio dirbtuvių atidarime dalyvavęs kultūros mecenatas Lietuvos Respublikos Seimo narys Ramūnas Karbauskis pasidžiaugė, kad vienas meistras iš Kuršėnų persikėlė į Naisius. Taip, tai keramikos dirbtuvės mes turim. Džiaugsmu, kad vienas meistras iš Kuršėnų persikrosti į Naisius, tai turėsim ir edukaciją, ir suvenyrus, ir tą džiaugsmą matyti, kaip yra dirbama su moliu. Tai kaip jūs ir sakėt, vis ko nors naujo. Ir aš manau, kad artėjantis festivalis Naisių vasaros, Liepos antrą savaitgalį, jis irgi kai kurių naujienų padovanos, aš dabar palaikysiu visiems tam tikrą paslaptį. Ramūnas Karbauskis pažymėjo, jog kiekvienais metais Naisiuose atsiranda kažkas naujo, tad ir šios dirbtuvės ir Liepos antrąjį savaitgalį įvyksęs Naisių vasaros festivalis padovanos kai kurių naujienų. Paklaustas apie Naisių vasaros serialą, jis pridūrė, jog šiais metais bus padaryta pertrauka ir serialas nebus filmuojamas. O kitais metais, švenčiant Lietuvos valstybės šimtmetį, serialas bus filmuojamas ir transliuojamas. Molio dirbtuvių šeimininkas Mindaugas Turolevičius dirbtuvių atidarimo proga pakvietė norinčius prisiliesti prie Puodžiaus darbo. Reikėjo iš Vokietijos naujai gautos elektrinės krosnės išimti puodą ir patalpinti raugą. Norinčių atsirado nemažai. Ypač aktyvus buvo Naisių vasaros teatro aktoriukai. Net pats Ramūnas Karbauskis išbandė Puodžiaus amatą. Dirbtuvėse jaukiai išdėliotos lentynos su puodų dirbiniais, senovinės molio žiedimo staklės, įrankiai ir kita reikalinga technika. Visą laiką buvo tikslas turėti dirbtuvės, kur būtų galima daryti, užsiimti puodininkystę. Grinai puodininkystė, kad visi gaminiai būtų daromi ir tradicinių būdų, ir netradicinių būdų, ir degimai senovinių būdų, senoviniam pečiui ir šiuolaikinėms įrangas naudojama. Tiesiog buvo noras padaryti tokį dirbtuvyną, kuris pilnai funkcionuotų, ne kaip parodija kažkokia, ne kaip imitacija dirbtuvė, bet grinai, kad būtų tikras dirbtuvės. Ir būtų dirbama kiekvieną dieną ir žmogus atvažiavęs iš bet kur galėtų pamatyti, kaip Puodžius dirba. Kodėl Naisiuose ir kodėl senajam svirne? Naisiuose dėl to, kad gražus kampelis. Svirne dėl to, kad tą, ką aš propaguoju, raugo keramiką, juodąją keramiką ir su senovinim kojiniam staklėm dirbti, svirnas labai derėjo prie tos veiklos, kurią aš užsiminėjau. Mindaugas Turolevičius padėkojo mecenatui Ramūnui Karbauskiui, Naisių žemės ūkio bendrovės, Naisių bendruomeniai už suteiktas patalpas ir padovanojo savo nužiestus molinius ąsočius. 15 metų su moliu bendraujantis meistras patikino, kad jo svajonė turėti molinių puodų dirbtuvę išsipildė. O dabar kviečiame apsilankyti Kuršėnuose, kur vyko miesto šventė Kuršėnai Puodžių sostinė. Šventė prasidėjo Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro parodų salėje. Čia atidaryta Lietuvos Puodžių karalių meninių darbų paroda, kurioje eksponuojama 8 Puodžių karalių ir 2 pretenduojančių tapti 9 Puodžių karaliumi darbai. Parodos atidarimo proga savo šokius dovanojo Kuršėnų Stasio Glickio mokyklos liaudiškų šokių studijos šokėjai. Su švente susirinkusius sveikino Šiaulių rajono savivaldybės mero pavaduotojas Algis Mačiulis, Kuršėnų miesto seniūnas Vytautas Gedmontas, Šiaulių rajono savivaldybės administracijos kultūros skyriaus vedėjo pavaduotoja Laimutė Marytė Varkalinė ir Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmosios pavaduotojos Rimos Baškienės padėjėja Ada Grakauskinė. Gegužės 20 dieną nuo Kuršėnų autobusų stoties link miesto parko pajudėjo šventinė eisena. Motorizuotų priemonių paradas, kviečiantis visus ateiti į miesto šventę. Eisenoje dalyvavo Kuršėnų miesto įstaigos, įmonės, tarybos nariai, bendraminčių klubai, mokyklos ir bendruomenės.
Eisenos dalyvių sveikino savivaldybės vadovai Lietuvos Respublikos Seimo narys Juozas Rimkus. Po įspūdingos eisenos vyko ir šventinis bėgimas, skirtas Kuršėnų miesto gimtadieniui. Kuršėnams 436. Šventinio bėgimo simbolinis maršrutas 436 metrai. Didysis maršrutas 4360 metrų. Didžiojo bėgimo nugalėtoju tapo Simonas Steponavičius. Na, jūs finišavot pirmas, kaip trasa? Nėra sunkiai, tokia visai sudėtinga, aišku, vingiuota, bet gerai, kad visur stovėjo palei kampą, tie savanoriai nurodė puikiai, nesiskundžia nieką, smagus bėgimas buvo. Tai, o ar tikėjotės laimėti? Kaip ir tikėjus laimėti. Dėl to aš ir čia esu, kad nugalėčiau. Kartu su bendruomenė mažąjį maršrutą įveikė ir savivaldybės meras Antanas Bezaras, jo pavaduotojas Algis Mačiulis, savivaldybės kultūros centro atstovai, seniūno pavaduotoja Giedrė Tarkalienė, savivaldybės tarybos nariai. Kuršėnų miesto parke vyko tautodailininkų, amatininkų ir prekybininkų mugės, įvairios pramogos vaikams ir suaugusiems. Vyko puodžių varžytuvės. O 17 val. Prasidėjo šventinis koncertas, kurį vedė vaikų ir jaunimo teatro Ikaras vedėjai. Ruojant Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro pučiamųjų orkestrui, 8-asis puodžių karalius Vidmantas Vertelis, lydimas Šiaulių rajono metų kultūros darbuotojos Loretos Lydėgienės, uždegė simbolinę ugnį. Kuršėniškius ir miesto svečius sveikino Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmoji pavaduotoja Rima Baškienė, Šiaulių rajono meras Antanas Bezaras, Kuršėnų miesto seniūnas Vytautas Gedmontas bei Kaliningrado srities Černiachovskio miesto meras Oleg Vladimirovič Lučiuk. Koncerte šoko kultūros centro vaikų liaudiškų šokių studija Diemedėlis, kultūros centro šiuolaikinių šokių grupė Džem, kanglėmis grojo Kuršėnų meno mokyklos žemaitiškų kanglių ansamblis, taip pat koncerte pasirodė meno mokyklos styginių instrumentų ansamblis, violončelio ansamblis, akordeonisto ansamblis ir meno mokyklos jaunučių choras. Kuršėnų sporto mokykla parodė dziudo, kyokušin karate parodomasias programas. Po koncerto vyko puodžių karaliaus karūnavimo ceremonija. Šiaulių rajono savivaldybės etninės kultūros ir tradicinio matų centro direktorė ir puodžių karalių varžytuvių komisijos pirmininkė Birutė Poškienė paskelbė, kad 9-ąją puodžių karalienė išrinkta Virgilija Silvestra Šufinskinė. Šiaulių rajono meras Antanas Bezaras jai įteikė padėkos raštą ir Šiaulių rajono savivaldybės įsteigtą premiją 580 eurų. Puodžių karalieniai atnašas įteikė visų etnografinių regionų atstovai. Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmoji pavaduotoja Rima Baškienė, Kuršėnų miesto seniūno pavaduotoja Giedrė Tarkalienė, viešosios įstaigos Kuršėnų politechnikos mokyklos direktorė Regina Rupšienė, kultūros centro direktorė Jovita Lubienė ir Šiaulių rajono savivaldybės administracijos kultūros skyriaus vedėjo pavaduotoja Laimutė Marytė Varkalienė. Visos bėdos ir lygos dingsta, kaip aš paimu į rankas molį. Tai kaip jis gali atsibos? Niekada, niekada. Kokia ta pradžia buvo su moliu bendrauti? Pradžia buvo įdomi. Aš įstojau į technikumą Stepo Žuko Kauno ir įstojau į grafiką. Bet po metų grafikos skyrių naikino ir tada aš pasirinkau, pagalvojau, nu, audimas, nu ne, siūlai netinka. Nu, tada lieka keramika. Eisiu, pabandysiu į keramiką. Ir žinot, neapsirikau. Visą gyvenimą, vienu žodžiu. Ir jeigu reikėtų dabar rinktis, tai tik keramika, nieko daugiau. Šventė tęsėsi iki pat vėlumos. Vėlyvą vakarą pasiklausyti ekumeninio koncerto žiūrovai rinkosi Kuršėnų Šventojo Jono Krikštytojo bažnyčioje. Gražiausias krikščioniškas giesmes bei lietuvių ir užsienio kompozitorių sakralinius kūrinius atliko valstybinis choras Vilnius, vyriausias dirigentas Artūras Dabrauskas, pianistas Dainius Juozėnas, solistė Inesa Brazytė, Kuršėnų meno mokyklos jaunių choras bei Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro mišraus choras Ventus. Koncertą vedė aktorius Vytautas Rumšas. Šventę vainikavo virš Šventos upės salos dangų nušvietę fejerverkai. O sekmadienio rytą Kuršėnų miesto parke vyko Baltijos šalių galiūnų čempionato pirmasis etapas. Jame rungėsi Lietuvos, Latvijos ir Estijos galiūnų komandos.